Labas rytas, arba labas vakaras, dar nežinau, laba naktis. Laukiu, matot, neįprastos aplinkos darau apžvalgą 627 dienas. Laukiu atvykstančių ukrainiečių, komandos, dronistų komandos. Kaip tik šitas būsas atiteks jiems, vakar perdavė žmogus. Nuo šios savaitės pradėsim vykdyti dronisto apmokymą, būtent Lietuvoje su sparnu, kitaip tariant, be piločio orlaivio. Ir nuo gruodžio pradžios dirbs jau priekinį liniją. Tai tokios naujienos, kaip sakant, pirmiausiai norėčiau padėkoti visiems tie, kas prisideda prie kanalo, tai yra remia, būtent žiūrėdami, dalindomis reportažais tai, ką darau. Toliau labai dėkingas tie, kurie prisideda per Contribee platformą vienokio ar be kitokio būdu. Taip pat spaudžia like po video ir užduoja klausimus. Labai dėkui. Į klausimus rytoj pabandysiu sekančią laidą atsakyti. Šiandien tikslas yra padaryti apžvalgą šios dienos ir padaryti savaitės apžvalgą. Norėčiau priminti, kad vis dėlto su daug ko bendrauju apie tas, kas organizuoja kursus, vis dėlto priėjom išvadą, kad teks ruoštis patiems gintis. Kaip sakau, nenoriu liūdinti, bet visa situacija rodo tai, kad jeigu tenai raudono maro nesustabdysim, tai mes jį turėsim čianai. Tai kas geriau gali atgrasinti marą, tas, kad kai žinos, kad esam pasiruošę. O pasiruošti galim tik tai patys. Kariuomenė neatliks savo vaidmenį, bet kai žinai, kad iš kažkurio namo, bet kurio namo, bet kurio kiemo į tave šaus, tu ten tikrai neįsi. Niekad nepuola stipriai stiprios kariuomenės ir niekad nepuola pasiruošusios tautos. Tai čia tu tokio preliūdija, sakykime, į tai, kad kai jau sakau, darom šaudimo kursus, tai reikia susipažinti su šaudimo kursais. Toliau atsiras greičiausiai ir pirmos medicinos TCC kursas, dabar kalbame su paramediku, su kuriuo nuo 14 metų dirbom Ukrainoje, tai yra lietuvis, paruošęs ne vieną paramedikų grupę, su pirma paramedikų grupė, kurią atvežėm, jisai ir aš esu komanda. Tai tokios naujienos, einam į frontą, daug laiko neturim, nėra ką čia kalbėti, iš tikrųjų nepriminsiu. Prisidėkit per Contribee, nes jūsų pinigai tikrai nais ten, kur reikia. Nesakau, kad tik tai prie mano Contribee prisidėti galit prie kitų platformų, kitiems padėti kitom organizacijom, kuriom tikit. O kad važiuoja daiktai, tai parodo tiek, kiek surenku, tikrai negaliu nupirkti tokių daiktų, bet jie vis tiek nuvažiuoja pas ukrainiečius, tai yra puikiai parodo Telegram kanale, galite prisijungti, pasižiūrėti, na, aš įdedu ir nuotraukas, ir padėkas, vieną kitą, kai sakau, pasižiūrėkit. Taip, mes dabar eisim apžvelgti žemėlapį, o žemėlapį, kai visada geros naujienos, kai sakau, netoli Maskvos, aišku, netoli, tai čia yra pagal jų atstumus, tai Riazanės apskrityje traukinys nuvažiavo nuo bėgių, aišku, nuvažiavo su kai kieno pagalba, kaip įtariam, kai sako ir ukrainiečiai patvirtino, kad jūs pastanybos prisidėjo prie to dalyko. Labai smagu, reiškia, Rusija nemiega ramiai. Ją turime naikinti ne tik iš išorės, bet ir viduje. Tai iš išorės tai, ką dabar darom, tai yra laimėti informacinį karą, toliau neleisti jiems ramiai gyventi čia toj pačioj Europoje, kai sakau, neleisti daryti tai, ką darė anksčiau. Turiu pinigų, darau, ką noriu. Reiškia, turiu pinigų, tai nereiškia, kad būsiu aptarnautas. Aptarnautas, gausi kažką tai geresnio, galėsi nusipirkti geresnio, visa kita, visa kita. Tegul pajunta tą tokį diskomfortą. Ir kad reikia ne čia rodyti, o tenai pradėti kažką keisti, jeigu nori turėti normalų gyvenimą. Tai va, trumpai apie tai, dabar atsidariau kaip tik Kupianską. Ir pagrindiniai mūšiai vis dėlto verda Kupiansko kryptyje, nori, nenori. Sakykim taip. Šita vieta, tai yra prieš Liman, čia biški, kai matot, yra pleištas. Atsirado, pilkoji zona padidėjo, tai padarė rašistai, nieko nepadarysi. Toliau šitoj vietoj Orlenka, Jahidnė, Kislyvka, turbūt sakyčiau, Novojegorivka dar vyksta mūšiai, Makijevka,
Tai šitoje linijoje 71 km atstume, tai išvardinti visi pagrindiniai taškai, kur vyksta kažkas, tai yra kovas. Čia rašistai bando permesti savo iniciatyvą ir vis dėlto jie čia yra puolimo operacijose. Kol kas situacija čia labai didelių pakitimų nėra, mūšius, kai sakau, stabilus mūšiai. Tai kas buvo be pakitimų. Toliau mes turim sekančią liniją. Srebrenskaja Lesnichestvo arba Kreminos kryptis. Jeigu taip kalbam apie šitą tašką, aišku, prie to pridėsiu ir dar Bilohirovką, sakykime, kryptį. Čia rašistai lygiai taip pat kol kas bando permest savo iniciatyvą, puola, gauna malko, atsitraukia, patiria nuostolius, pasiema sužeistuosius, savo žuvusius, jeigu spėja susirinkti, dažniausiai palieka pūti ir grįžta atgal savo išeitinės pozicijas. Čia tikrai yra sudėtinga situacija, sudėtinga tai, kad tiek pulti, tiek gintis, nes čia yra miško nelikę, tai yra nuolaužos ir minos, užminuoti tos teritorijos. Judėti yra labai sudėtinga. Toliau mes judam link turbūt karščiausio Bachmuto taško. Tai karščiausias, kai sakau, būtent Berchivka Jahidnė. Čia kol kas situacija yra be pakitimo. Čia prieš porą dienų, kai buvo atkovota teritorija būtent šitoje vietoje, galima sakyti, šitie 5,5 kvadratinių, apie 5 kvadratiniai kilometrai. Ir spaudimas vyksta būtent iš Berchivkos ir Jahidnės. Jahidnė pas mus yra šitoje vietoje. Vat, kad įsivaizduotumėt, kažkas tai va taip dabar vyksta. Spaudimas, kad nupjauti šitą pleištą ir išeit ant chromovės linijos. Tuo pačiu atitraukiant Ukrainos pajėgas nuo kelio į Bachmutą, tai yra šitas kelias, kas rašistams yra labai aktualu. Nu, čia atitraukus praktiškai šiek tiek sumažėja spaudimas ir pagerėja, palengvėja logistika. Aišku, jų tikslas yra išeiti ant Chasiv Yar į Čenai ir toliau judėti link kelio privylę į šitą pusę. Kol kas, sakykime, čia yra tik spėlionės, bet šiaip išeiti ant Chasiv Yar jų tikslas yra. Toliau mes Bachmute nieko neturim, jokių pakitimų nėra. Yra, jeigu kalbant apie Kliščijevką, Andrijevką, taip. Čia mūšiai vyksta geležinkelio rajone, galima sakyti geležinkelio rajono zonoje, geležinkelio rajono zonoje, kur praeina geležinkelis, tai yra Kliščijevka, Andrijevka, Kurdiumovka, Ozarenovka. Tai va čia yra šiai dienai pagrindinės kovos. Aišku, čia rašistai perėjo į gynybą. Konkrečią gynybą. Bando dar Kurdiumovkos, Ozarenovkos kryptyje daryti ir Andrijevkos kažkokius kontrpuolimus, bet realiai tai yra perėjo į gynybą ir tiesiog laiko pozicijas. O kodėl? Todėl, kad iš čia biškiai yra numestų link mūsų gerai žinomos Avdijivkos. Avdijivka, tai mes turim pietų, šiaurę ir pietus. Šiaurėje galim pasižiūrėti, kokie yra pakitimai. Ten realiai visų pakitimų nepasakysiu, kas įvyko per paskutines valandas. Tai va, dviejų parų bėgyje realiai pasistumėjo jie apie kokį kilometrą grubiai. Jeigu taip žiūrint, galima tai pasižiūrėti. Pusę kilometrą. Tai stepavoja kryptimi, pasigerina savo taktinės pozicijas. Kaip aš sakau, mūšiai vyksta pagrindė link stepavojos, toliau bus, aišku, Berdyči ir Orlivka, o kita kryptis Očerėtinė. Tai iš šitą kryptį turi judėti. Bei iš šiaurės pagrindinis spaudimas yra nuo Vodenajos į Severnėje,
Toninkė ir Orlyvka. Tas, na, kad uždaryti šitą kraštą. Bet čia kol kas jiems nesiseka. Tai šiai dienai, kaip matau, sakykime taip, pasirodė propagandinis video. Propagandinis video apie 110 brigadą, kad kariai skundžiasi tuo, kad juos meta į kvailus šturmus būtent šito Terekono. Jeigu taip kalbant, Terekonas yra šitoje vietoje ir jie skundžiasi, kad jų vadai neklauso ir tiesiog siunčia į mirtį. Terekono teritorija yra kažkas, tai reikia atsidaryti toje sekundėje. Teisingai žymėjau. Mes turim apie šitą vietą, tą Terekoną vadinamą. Bet kada peržiūrėjai kovų lauką, kur 110 kaunasi, tu supranti, kad kaunasi pagrindinai apie va šitą va vietą ir čianais. Terekonas jiems net nepapuola į puolimo rajoną. Ir šiai dienai ukrainiečiai tikrai nevykdo kontrpuolimo operacijų toj kryptyje. Nes puikiai supranta, kad gyva jėga vis dėlto kainuoja brangiai. Čia mano nuomonė, ta prasme, aš kai sakau, suprantu kai kuriuos vadus, galbūt, sakau, jeigu tai yra feikas, tai bandau paaiškinti, kodėl. Toliau visa gynyba yra būtent paruošta kokso chemijos gamyklai. Ir suprasti, kad priešas čia turi sutelkęs apie 40 tūkstančių karių, eiti puolimą tikrai ukrainiečiai nesiryš. Nes, nu, eiti kaktomušą į ten, kur tavęs laukia, aš suprantu, kad bandytų per vėsėlį daryti kirtimą arba nuo viršaus ateiti link Krasnogorivką, nu, sutikčiau, kad gali būti verčia pulti. Bet imti Terekoną, tas, kuris visiškai neturi įtakos šitai gynybai, nes tas Terekonas ant jo neįsidėsis pirmas dalykas. Rašistai lygiai taip pat turi dronus, turi tam tikras priemonės, kurios nunešius nuo to Terekono. Kokia prasme imti mirusią zoną, kur nu, visiškai nu, niekam nereikalinga. Tai tik tai geras dalykas, ten yra stebėjimo postas. Tai gali į ten įsirengti stebėjimo postas, peškė ir iš ten stebėti, kas vyksta apylinkėse. Bet su šio laikiniam priemonėm, turint normalias kameras, ten teleskopo iškeltas, turint dronus, visą kitą, tu labai puikiai tą patį atliekė. Tai šitoje vietoje man skamba ne tik nelabai kaip, o labiau aš noriu pasakyti, kodėl visą tai padaryta, čia mano nuomonė, kad rašistai čia prarado daug karių ir dabar nori parodyti, ant kiek svarbus tas Terekonas yra taktiškai. Nesvarbu, kad jie ėmė tupai be tikslo, nesuprantant kam. Tai tokia mano nuomonė yra. Tai šiai dienai kol kas mūšiai nevyksta pačioj chemijos gamyklai. Kokso chemijos gamyklo pilnumo yra kontroliuojama ukrainiečių ir jeigu ten prasiveržia kažkas, yra vietoj sunaikinamas. Tai šitoj vietoj galima sakyti, laukia, jeigu ruošiasi šturmuot, uždaryt, antras Azovstalis, nes realiai pati gamykla yra rengta pagal tuos pačius principus kaip Azovstalis, geros gelžbetoninės perdangos, keli aukštai po žemę ir taip toliau, taip toliau. Tai čia yra labai gera situacija. Toliau pagrindiniai smūgiai vyksta, išlieka tie patys, tai yra nuo vėsėlės, kamenka arba kruta balka spaudimas. Taip pat nuo Spartako, kur, sakyčiau, pirmas įėjimas į Donecką, tai čia įeiga į Donecką, jeigu ateis iki Spartako ukrainiečiai, tai toliau judės jau Donecko deokupacija. Tai yra pirmas žingsnis. Tai vat iš čia dar ukrainiečiai bando rašistai daryti spaudimą. Bei nuo Vodinajas pusės į visas kryptis, kai matot. Rodiklėjas puikiai parodė, kurias kryptis daro, bando prasiveržti. Toliau mes turime Marinką. Marinką situacija yra be pakeitimų, bet čia, sakyčiau, situacija tikrai yra labai sudėtinga. Naudojama viskas. Aviacija, artilerija, mėsos šturmai. Na, prie mėsos šturmų norėčiau grįžti tai, kad šiai dienai, kaip ir sako Ukraina žvalgyba, kad ruošiasi trečiai bangai šturmo. Tai kaip ir buvo pritraukti daliniai, bet kas kišiausiai, kad ką pavyko jiems nustatyti, kad atvyko brigada su 30 tankų vis dėlto, ne 20, 30 tankų ir 20 BMP. Tai išvada viena, kad tikrai nešturmuos, neformuos geležinio kumščio su tokia technika, per mažai BMP. Nes vieną tanką turi dengti apie 3 BMP.
Taip, o visas prasistumimas vyksta būtent mėsų šturmu, tai sakant, gyvąja jėga. Tai kai man sako pirmas ir trečio pasaulinio miksas, tai sakyčiau turbūt antro pasaulinio karo miksas, tai yra toks, kad gyvąja jėga stumimės į priekį, nežiūrim, kaip gerai įrengtas priešas, užmėtom lavonais savo atkovojamas pozicijas ir taip judom į priekį. Tai šitoje vietoje antras pasaulinis karas. Ir tik tai technologiškai galima jį laimėti. Technologiškai, tai reiškia, turi būti taiklios artilerinės sistemos, paruošti kariai, viskas, kas įmanoma, pilnumoje naudojama pagal paskirtį ir sumaniai planuojant mūšius. Tai šitoje vietoje tokia turim situaciją, dėl to ukrainiečiams tikrai sunkiai sekasi laikyti pozicijas. Aš ir taip džiaugiuosi, kad jie atlaiko tas pozicijas, tokios narsos ir drąsos aš dar nesu matęs, atvirai pasakęs. Tiksliau norėčiau galbūt išsireišti tai, kad abejoju, ar Europa karys, nu, nežinau, netgi lietuviai, sakykim, pabejočiau, ar sugebėtume mes tiek atstovėti tokiom sąlygom, tokį spaudimą atlaikyti, taip kaip bet kuris Europos karys. Ten yra tikrai išreikšta meilė tėviniai ir supranta, už ką jie kovoja. Tai, sakykim, kaip paskutinis forpostas būtų. Nu, aš žaviuosi jais, tikrai žaviuosi šioje vietoje, linkiu galvą, pagarbą, atiduodu viską, kas įmanoma, kai sakau, remiu kiek galiu, dar kartą galit prisiridėti patys, tai yra remimas toks, kad jūs gaunat programą, mes paremiam, tai gaunat ir jūs naudą, ir jie naudą. Kiek uždirbam, investuojam į juos, lygiai taip pat siunčiam ir dronus, kartais didesnius, kartais mažesnius, tai ką sugebam. Paramos daug nerenko. Tai čia yra pirmas dalykas. Stengiamės susidirbti patys, o ne prašyti. Tai ir dabar sakau, norit, prisidėkit prie Contribui, tai yra prenumerata, tai vis tiek nuės pinigai tenai, o kitos pozicijos yra grinai paremti Ukrainos kariams. Tai reiškia, jūs nusiperkat programą, gausite, kai aš grįšiu iš Ukrainos datas, tai turbūt vienos datos bus sausio mėnesį, gal ir gruodžio bus pirmos datos įdėtos, greičiausiai spėsiu dar gruodžio vieną kursą suorganizuoti, toliau sausio mėnesį, kovo mėnesį, vasario mėnesį. Tikrai reikia ruoštis prie šitą raudoną marą kovoti ir čia, nes jeigu Ukraina kris, mes turėsim tokią pačią bėdą. Tai Marinka, kai nori pasakyti, brutalumas ten yra žiaurus. Aviacija, artilerija, reaktyvinės ugnies sistemos naudojamas, viskas, kas įmanoma, plius mėso šturmai. Tai bet kol kas ten situacija yra be pakitimo. Toliau išlieka įtampta situacija ties Volnovaho, kur bando ukrainiečius išstumti rašystai, daugiau, sakykime, nuo Solotkės nustumti, tai yra artimiausias taškas link geležinkelio, kur kontroliuomas ir tiekimo kelias. Čia niekas nepasikeitė. Toliau šitas iškišulys arba Vremenskį, kaip jie vadina, iškišulys, yra aktualus visiems. Čia kol kas situacija yra stabili. Rašistai bando Prijutnos rajone daryti savo atakas, bei šiek tiek darys spaudimą Novojegorsk, Novomajorsk ir šitoje vietoje, bet situacija, kai sakau, kol kas yra be pakeitimo. Geras naujienos yra iš Abotinės, kai matot, įvyko pakeitimai, jeigu nestiprus, tai yra labiau taktiniai pakeitimai. Ukrainiečiai atkovojo va šitą teritoriją. Tai yra labai smagu. Prasiplėtė šiek tiek flangą ir tą iškišulį panaikino, kuris tikrai trukdė jiems judėti. Šiaip dabar mūšiai vyksta iš tikro, kol kas Deep Steep Mapas neduoda, bet realiai situacija blogėja rašystams svarbuoja skriptie. Taip, kol ukrainiečiai šiandien įsitvirtins, Deep Steep Mapas nepakeis nieko. Bet mūšiai vyksta čia ir šitoje vietoje yra laiko klausimas, kai sakau, kada ukrainiečiai prasibraus į priekį. Tik neaišku, kiek giliai ir kiek plačiai. Jų tikslas yra išeiti būtent į va šitą va liniją grubiai. Toliau yra šiek tiek lygiai taip pat laimėjimų pas ukrainiečių šitoj va vietoj.
Rabotinos skriptyje bei nuo Prokopivkos. Kiek giliai čia prasistumta, tikrai neaišku, bet tai yra taktiniai laimėjimai. Viena kita pozicija pasigerinta, viskas. Bet tai rodo, kad rašistai po biškį spaudžiami ir jie niekur nedink šitoj vietoj, šitoj krypti, kol kas sugeba... nesugeba išlaikyti savo poziciją. O ukrainiečiai juda. Aišku, manęs čia kažkas klausia, kodėl šitoj krypti judėti į priekį, nes čia gali apsupti, taip gali apsupti, bet tai vėlgi, tokiu būdu bandoma pralaužti, sakau paprastai, pralaužti gynybinės linijas, vat galiu paleisti, kaip jos atrodo. Vau, čia biški pasikeitimai. Va, tai va. Vau, pasikeitė žemėlapis, atsiprašau. Čia reikia žiūrėti. Super. Detaliau, Deep State Mapas nemiega, tobulėja. Matot, jau paaiškimai yra, kas ką atlieka, kokios spalvos ir kas suprastumėt, iš kos gynybinės linijos. Drakonų dantis, mėlynai. Tai va drakonų dantų linijas, kaip matot, čianai. Toliau RIF, prieštankiniai grioviai, va čia va, verbavoja, labai įdomiai verbavoja. Puolimas vyksta iš čia, o gynyba išstatyta, kad ateis ukrainiečiai nuo kelio, kaip matot. Apkasai, tai yra raudoni, tai ką geriausiai matom. Nu ir juoda yra visa kita. Super! Tai vat, kai matot, dabar jų tikslas yra išėjti būtent ant šitos linijos, Solotka Balka. Aišku, Solotka Balka pralaužt, pirmiausia reikia įsitvirtinti iš plės flangą, kad galėtų pralaužti Solotka Balka ir jau tada pradėti judėti link, o čia šalia, o čia Rietuvatė ir link Takmako. Išėjti į Takmaką, turi išėjti į šiaurę. Pažiūrėkit, kaip viskas apsaugota. Aš sužavėtas dipsi mepo darbo. Gerai. Situacija tokia, kad čia ukrainiečiai kol kas turi iniciatyvą. Taip, sunkiai sekasi, bet juda į priekį. Judam prie pačio turbūt saldžiausio taško, tai yra pietus. Čia tikrai rašystam darosi karšta, kai matot, pozicijų nėra daug. Plasdarmas juda būtent krinki kryptyje. Čia ukrainiečiai turi iniciatyvą ir rašistai tikrai keikiasi. Ir keikiasi Telegram kanaluose, kad laiko klausimas, kada jie čia palūš ir kaip toliau viskas čia rutuliosis, kad tai yra nedėkinga situacija darosi jiems. Toliau Oleški kryptyje puikiai laikosi plasdarmas ir dar čia keletas apačioje yra renginėjimo plasdarmo. Realiai ukrainiečiai yra pasiruošę polimo operacijai, sakykime, ruošiasi, daro preliūdė visam tam reikalui, netgi atėjus lietų sezonui čia galės judėti, kadangi čia yra daugiau mažiau smėlėtos teritorijos, tai nėra sodrus juodžemis, tas, kas yra būdinga dešiniajame Dniepro krante. Tai šitoje vietoje aš įsivaizduoju, kad mūšiai vyks ir žiemą, ir čia rašistai neturės jokios jokio poilsio. Taip pat prieš metus laiko buvo atkovotas dešinysis Chersono krantas. Dabar peržiūrėjau nuotraukas tą, kai mes buvom, tai čia Nabaivka girdėta, smagu žiūrėti, kur matėm nuotraukas ir kas yra užfiksuota, sudaužyta technika. Vau, wow. Smagu prisiminti, kai atvažiavome į Chersoną, o ten šviesos nėra. Naktis tiesiog apokalipsė kažkokia būtų įvykusi. Super prisiminimai, aišku, gaila, kad karas, geriau, kad jo nebūtų ir būtų laimėtas. Tai vat šitoje vietoje ruošiami plasdarmai, kaip ukrainiečiai permesnės pajėgas dar nėra aišku, nes laiko vis dėlto standartinės vietas, tai yra tiltas, Antonovkos ir pagrindinis tiltas geležinkelio, Antonovkos tiltas yra tikrai sudaužytas, aš ant jo buvau tada prieš metus laiko, o čia... Šitas tiltas dabar nuotraukos jau irgi yra susprogdintas, bet sakau, sunku pasakyti, ar tikrai šitas tiltas, nes prie jo nebuvo, nežinau, kaip atrodo. Ir toliau krinki, tai reiškia, čia bus ruošiami arba perkelos, arba tiltai, pontoniai tiltai statymai. Tai pirmas tiklas yra tai, kad turi nuo čia atstumti rašistus šiek tiek, gan stipriai atstumti, išplėsti plasdarmą, permesti tankus, išeiti tankai į priekį, dengti nuo lengvųjų desantinių padalinių, nes kadangi čia desantas daugiau gina šitoj pusėj, bei
permesti artileriją, kuri dirbtų kaip kontrbaterijos priemonės ir naikintų priešo artileriją, kuri bandys sunaikinti perkelas ir tiltus. Tai šią dieną visa tai yra būtent dešiniajame krante, už tai čia labai mėgsta mėtyti kabus rašystai ir tokiu būdu bandyti turėti iniciatyvą šitoj fronto linijoje. Tai kažkas apie frontą galima sakyti, tokia situacija fronte, ką aš dabar apkalbėjau, yra šiai dienai, šią momentą arba šiai nakčiai. Toliau tikiuosi, kad viskas gerės, nesvarbu, kad čia sakom, vieną dieną sako geriau, kitą dieną blogiau, optimizmo yra. Aš tik sakau, kokia situacija yra ir kaip jinai atrodo. Tai jeigu žiūrint praeitos savaitės apžvalgą, tai yra nuo 11 dienos iki... Atsiprašau, praeitos savaitės apžvalgą, tai šiam laikotarpiu aktyvios kovos vyko Avdijivkos, Marinkos linijoje, Donecko srityje, Kupensko, Svatovo linijoje, Luhansko srityje, Donecko kryptinių kiekvieną dieną vidutiniškai... Svatovo linijoje Luhanske, atsiprašau, Donecko kryptimi kiekvieną dieną vidutiniškai vyko apie 64 susirėmimai. Silpsta intensyvumas, būdavo 90 su virš. Avdijivka tebėra viena iš pagrindinių puolimo krypčių, kuriuose kol kas Ukrainos pajėgoms sekasi, kurioje sekasi puikiai atlaikyti, galima sakyti puikiai atlaikyti priešo puolimą. Toj kryptyje sunaikinta yra per 100 su virš tankų, 200 kažkas 96 BMP ir apie 10 tūkstančių karių. Tai pagal vis skaičius per mėnesį laiko buvo sunaikinta apie diviziją. Rusai prarado lygiai diviziją Avdijivkos kryptyje. Tai yra daug. Bet kuriai kariuomenė tai yra daug. Tai dar ką parodo, tai ta visa brutalumą, kad jie tikrai nesustos ties Ukraina. Tas pats biudžetas patvirtintas jų rodo, kad Ukraina tai yra tik tai pirminis taškas. Tai dėl to Avdijivka nenustepčiau, kad taps antruoju Bachmutu arba antruoju Mariupoliu, kaip tai pavadinsim, bet ten laukia tikrai intensyvios kovos. Taip pat suintensyvėjo kovos Bachmutu ir Solidaro kryptimis. Rusijos ginkluotosios pajėgos bando kontratakuoti po to, kaip Ukrainos pajėgos atitraukia dalį rezervo į Avdijivkos kryptį. Tai yra normalus dalykas. Zaporožės kryptimi pagrindiniai mūšiai vyko prie Verbovojos gyvenvietės, taip pat Orechovska kryptimi vietiniai mūšiai vyko netoli Rabotino. Charkovo kryptimi vietiniai mūšiai periodiškai vyksta Kupensko kryptimi, Hersono kryptimi, Ukrainos pajėgos vykdo be piločių lėktuvų smūgius Rusijos gynybos gilumoje, padidėjo įrengtų Rusijos pozicijų apšaudimo intensyvumas. Patys rusų karo korespondentai rašo apie esminį Ukrainos pranašumą puolamųjų dronų ir elektroninės kovos priemonių srityje. Taip pat prie nelankščių rusų vadovybės mąstymo. Tai čia yra, nu, kad nelankstus Rusijos vadovybės mąstymui, mes tai žinom, nėra paslapties, o kad dronus gyrė ukrainiečius ir elektroninės kovos priemonės gyrė. Šiaip pasakyčiau, kad efektyviai dirba ir rašysnė pusė, nes dronai tikrai daug nedeskrenda dronų. Aišku, klausimas, ar dėl dronų kokybės, ar dėl to, kad veikiamas rep, yra lengviau pasakyti, kad rebas neleidžia praskris, bet sakau, čia daug klausimų yra. Bet realiai, sakyčiau, ir ta pusė dirba ne ką blogiau, čia galima statyti lygų. Dėl to, kad rusų vadovybė nelankščiai masto, kaip rašo jie, masiškai žūsta rusų mobilieji daliniai, kaip patrankų mėsa. Artimiausiomis savaitėmis ruožas ties Krinkų kaimo gali tapti antru pagal sudėtingumą po Avdijivkos. Ukrainos ginkluotosios pajėgos šiame rajone turi strateginį ir taktinį pranašumą. Jei ir toliau lydės sėkmė, neatmetama galimybė, kad Skadovskė, Žalesnėje uoste arba Kimburno nerį išsilaipins Ukrainos karinis jūrų desantas. Čia būtų fantastika. Čia aš skaitau tokį šosinto pasimtą informaciją, ką aš radau, man patiko šitas, už tai ir paminėjau. Lapkričio 4 dieną Ukrainos pajėgos pirmą kartą istorijoje Kerčėje sunaikino raketas gabenusi laivą Askold, kai kovinis laivas buvo sunaikintas, dar nepradėjo jis jo eksploatuoti. Jis buvo perduotas, bet dar neeksploatuojamas. Tai čia yra
smūgis žemiau bambos. Apie tai Rusijos žiniasklaida šio incidento tradiciškai niekaip nekomentavo. Rusijos propagandai buvo nurodyta nutylėti didėjančius Rusijos juodosios jūro laivyno nuostolius. Lapkričio 9 dieną Ukrainos pajėgos sudarė tikslų smūgį iš Himarsą į Rusijos štabą Skadovskę. Žuvo 11 pareigūnų, preliminariai karinių tyrėjų. Tai yra labai gerai. Mažiausiai 10 buvo sužeistų. Lapkričio 10 naktį Ukrainos pajėgos sunaikino du rusų desantinius laivus. Kiekvienas toks vienas mūšio sąlygos gali gabenti iki 22 žmonių. Tai čia yra maži desantiniai laivukai. Ten viena ar dvi transporto priemonės ir 92 žmonės. Ta prasme, vis tiek tai yra gerai, tai yra maži nuostoliai, bet apsunkina rašistinį gyvenimą būtent šitam kariam. Ukrainos pajėgos sėkmingai gyvendina tūkstančio pjūvių taktiką, užtikrintai naikindama Rusijos federacijos karinį potencialą. Be to, tokie incidentai liūdė, kad Rusijos federacija neturi veiksmingų prieš lėktuvinės gynybos. O Rusijos juodosios jūros laivynas beveik visiškai prarado savo kovinį pajėgumą. Iš to savaitės įvykių galima daryti išvadą tokią, kad Putinas toliau rengiasi užsitęsusiam karui, apie ką minėjau, tai yra biudžetas, įstatymų priiminėjimas, mobilizuotojų karių šaukimas įvairiais būdais, oficialiai, neoficialiai, maskuojant ir taip toliau. Rusijos ekonomika taip pat grindžia karinių pagrindų. Kartu vis akivaizdžiai jaučiamas karinių išteklių stygius. Dėl to daugybė klastočio apie vakarų vykdomą Ukrainos kapituliaciją ir pasirengimą deryboms su Rusija. Tai šitą dalyką mes matome ir lygiai tas pats 110 brigados karių pranešimas, nes kol kas nėra to oficialaus patvirtinimo, sakau, pagal tai, ką aš matau, kad tai yra klastotė. Ta pati patvirtina ir pati 110 brigada, kur yra pažįstamų, taip pat ir Telegram kanalose, ir sakau, peržiūrėjau video, kol kas nerandu nieko tokio, kas būtų susijęs su ta situacija, apie ką jie bando. Tai reiškia, darau išvadą, kad tai yra klastotė. Rusija, nepaisant savo išteklių ir mobilizacinio potencialo, visiškai pralaimi vakarams. Todėl Putinui nepaprastai svarbu laikinai įšaldyti karo veiksmus, tai yra Rusijos propagandos pastangų liūto dalis. Tai, sakykime, šitoje vietoje, kaip ir minėjau, kad Ukraina gali būti ir neprarasta, sakykime, praras kažkokias teritorijas, atsiras įšaldytas karas, tas, kas įvyko, sakykime, labai panašiai, dvi Vokietijos, dvi Pietų Korejos, du Vietnamai buvo savo laiku, Vokietija susivienijo, Vietnamas susivienijo, kol kas Šiaurės ir Pietų Korėja dar nesusivienijo ir ten daug reiks laiko, kol jie susivienės. Tai šitoje vietoje daryčiau išvadą, kad sustojus karui, šaldžius karui, rašistai bandys atstatyti savo karinį potencialą, tai yra 5-10 metų, ir per tą laiką ieškos naujų puolimo krypčių. Tai viena iš tų krypčių turbūt nereikia įvardyti, kuri, todėl reikia ruoštis, tai ruoštis ne tik, kad, kai sakau, šaudyti, bet reikia ruoštis ir psichologiškai, galvoti, ką tu pasimsi, kai vyksta H valanda, kai aš vadinu, kai kas vadina Zulu, aš vadinu H valanda, kai ką jūs darysite. Tai bus turbūt pačios svarbiausios ir efektyviausios tos valandos, ką jūs galėsite padaryti toliau, jau veiksite su pagal masinį panikos principą. Tai turėtume tikrai šitam dalykui pasiruošti. Nežinau, ką apie tai kalbėt galiu daug, nes aš mačiau paniką, mačiau, kaip tai atrodė Ukrainoje, man tikrai gaila buvo tų žmonių. Suvokimas, kaip pats elgtumės toj situacijai, aš negaliu atsakyti šiai dienai. Aš žinau, ką aš daryčiau realiai, bet patar žmonėms, tai aš sakau paprastai, visas jūsų turtas, ką jūs turite šiai dieną, tai yra tai, ką susirinksit per 45 minutės ir susikrausit į mašiną. Tai yra visas turtas, jeigu prasidės karas. O dėl to, kad nereiktų to daryti, reikia ruoštis. Reikia remti kariškius, reikia ruoštis patiems, nes bus reikalinga visų bendra pagalba, norint sulaikyti priešą. Nekartą įrodyta, kad rašistai yra sulaikomi, nepriklausomybės kovos lygiai taip pat 18 metų parodė, kad su bolševikais galima kovoti. Jie irgi buvo tuo metu stipresni, masiškesni, bet nesugebėjo mūsų pajėgų išstumti. Mūsiškiai laimėjo, juos įstumė ir taip toliau. Tos pačios kovos su bermotininkais vyko. Tai, sakykime, tikrai mūsų karyba turi geras, gilias tradicijas ir mes mokam kariauti, bet mes turime ruoštis. Tai
Tai šiandien tiek. Noriu dar kartą priminti, kad jeigu patinka tai, ką darau, prenumeruokit kanalą, spauskit like, patinka, dalinkitės informaciją, tai reikia laimėti ir informacinį karą. Taip pat, jeigu galit, remkite kaip projektą, tai yra kasmėnesinis, o jeigu norit paremti konkretų projektą, tai šiai dienai šitai komandai renku dar automobiliukui vienam 4-4 ir jos išlaikymui. Tai ten yra du projektai, jūs paremėt ir gaunate pramogą. Ta prasme, realiai jūs nusiperkat pramogą su galimybe arba su užduotim, kad tie pinigai nueina į Ukrainos kariuomenę, kuri šiai dienai saugo mūsų rytinį flangą. Iki sekančio.